Sveiki. Tai čia mano bičiulis. Gal išgerkim vyrai. Būkim. Vyrai. Jeigu aš tave dar kartą pamatysiu su mano berniku, aš tave perskirsiu pusiau iki tavo šiknos. Fainai pasibuvom, ką? Jo. Domai, tu nematėjai mano įrankių dėžės? Ne, nemačiau. Domai, ateik. Ateik, Tomukai, pasižiūrėk. Kas yra? Fantastika. Pažiūrėk, ką nupirkau. Ateik. Vilnius Milanas, 18 eurų. Tu gali pagalvot? Geras. Viskas, nupirkta. O kada? Rytoj. Rytoj? Nu. Ne, negerai rytoj. Atpirk. Ką reiškia atpirk? Nu, ta reiškia atpirk. Nu, nupirkai atpirk, nes rytoj aš negaliu. Kodėl? Todėl. Planų turiu. Ai, planų tu turi? Nu. Planų. Planų. Užsiplanavęs vaisiai. Planinis bebras pasidarė. Nu, ne, nu rimtai, nu turiu reikalų aš. Jo, oi, tu reikalų turi. Ne tik planų, bet dar reikalų atsirado. Nu, vadink, kaip nori, nu negaliu aš. Jo, negaliu. Atsiprašau. Prašau. Labas, tėti. Jo, nieks nesikeičia. Taip, už 10 minučių būsiu. Kur, taip, ta vieta, jo. Paimsiu įrankių dėžę, būsiu, jo. Ką? Gerai, nesvarbu, nu ką paimsi, tą paimsi. Gerai, ate. Ką čia reiškia? Tiesiog, nu tėvas kraustosi iš motinos į sodybą, ten tokia sena, ir jie tvarko, ir paprašė manęs pagalbos, nu žinai, talkos. Nu, ten reiks sutvarkyti, ten nu, viską reiks sutvarkyti, ir mūsų santykius reiks sutvarkyti, žinai, tėvo ir sūnaus santykiai. Nu, ir aš taip... Man to reikia, supranti. Man to reikia. Viskas okei? Okei. Nu, grįžiu rytoj. O? Ką? Kas? O mes iš vis grįšim į Italiją? Grįžim. Kada? Tuo. Ai, va, kur čia perdėjus viską. Aš nesipratau. Kaip čia atpirk dabar? 18 eurų į stumbinį. Ponai, ponai, sportuojam! Tu, kaip būtų, ja, iš visą laiką pirma. Oi, tu mano babuška. Dublis antras. Sportuojam! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Grįžo šeimos narys. Sveikas.
Sveiki. Tomas sakė, kad būsi namie. Aš esu namie. Žoliapjovis. Atvažiavau. Žoliapjovis. Tomas sakė Rusi. Tomas sakė. Rusi. Tai kavos nepakrėt. Gal kavos? O, ačiū. Sėd. Gal sausainį dar kažkokį vieną kitą. Skanus. Sėsk. Varpos gražius. Ai, tai ką čia tos varpos? Nudžiūvė negražu. Čia aš vis nesprantu, kam. Tai sekasi, kaip? Gerai. Dirbam viską. Sportuoju daug. Stiek mergom, kad irgi patiktų. Mergom, sakai. Stiek. Yeah. Jau sportuoju ir aš turiu sportuoti. Ne. Mergom, sakai. Jau, stiek. Kol dar šilta. Va, kol dar šilta. Aš čia tau turiu surprizą. Ko čia? Nu, pažiūrė. Rytoj. Rytoj? Ryto. Būti aerouoste prieš 2 valandas. Dar geriau prieš 2,5. O, bet čia vienam žmogui. Nu jo. Taigi sakai, sportuoji, kad mergom patiktų. Nu, pasportuosi. Atsispaudėjimu padarysi. Tai kaip? Gerai. Gerai. Aš matai, atvažiavau Žoliapjovis. Tomas sakė, kad pamiršo. Sodybui dabar Tomas, abu mes sodybui. Tai Žoliapjovį pamiršo. Supratau. Rusi. Sakė. Kur aktai žinai? Jo. Nu, jo. Šaunu. Einam. Einam. Jo. Ne,
Gerai, gerai, sunau, gerai padirbėjai. Jo, bet ten žaliapimė, nu aš negalvau, kad ten tokia chuinė, nu atsiprašau. Sunau. Sunau, naują pirksim, dabar apukai paimsim, sodybą į ranką. Sutvarkysim. Prisėsim. O klausyk, o kodėl mes į barą? Nu neturiu aš to durnių paso mūsų tais šniukais. A, nu gerai, nu. Einam čia. Taigi čia geriau, orė. Man sakė, žiūrėjo į save į veidrodį, žiūrėjo. Nu. Pažiūrėjo ir dar kartą ir sako, taip tau reikia. Žinai, sunau. Žinai, sunau. Jo, tėti. Vari, tiek, kudri. Aš tau, atei, va. Imk tu mano sodybą. Ką? Ta sodyba yra tau. Tik sakai, kad čia tau. Ką man? Aš norėjau motiną pagasti. Ką man reikia? Man pensija. Va, poryt. Tau, tau. Tu galvoji, ką man stengiasi? Tau stengiasi. Ir dar pasakysiu. Sunau. Parduotuvė įvyk. Tavo parduotuvė? Tai. Bet... O, bet... Dirbau. Bet tai čia tavo viso gyvenimo verslas. Į grabą nenusinešiu. Aš tau sakiau, poryt aš pensininkas. Imk, naujoviškai tvarkyk, tu išmanai kompiuterius, viskas. Imk ir tvarkyk, suna. A? A, kaip? Nu, kaip, suna? Nu, fainai, bet aš galiu pagalvot. Galvok. Galvok, sunau, galvok. Toks šokas man, nes nu, tengi tavo parduotuvė. Mūsų, dabar mūsų paskui bus ta. Mano parduotuvė, aš turėsiu savo parduotuvę. Taip, taip. Fum. Ką? A tu, ką? Ką? Iš tikrųjų? Nu, kas? Tas. Kas? Nu, tas. Kaip jisai, nu kas? Kas? Ką kalba? A? Sunau. Aš, tėtė, aš seniai norėjau su tim apie tai pakalbėti ir jaučiu, kad jo, aš tas. Gerai, kad man pasakė. Gerai, kad tėvus pasakė. Ir gerai, kad pakalbėjo. Čia lyga, sūnau. Lyga! Aš skaičiau ir man visi sakė, kad čia lyga. Žinok, yra vaistų, yra daktarų, prieisim. Ir viskas bus, kai tik vat sėdim, kaip gerai. Padirba, malaus, pageriam, sūnau. Čia lyga ir aš tau noriu padėti, sunau. Čia nepadėsi, nu tėti. Nu kaip aš tau nepadėsiu, kaip tėvas savo sūnui nepadės, aš paskutinis marškinius nusirengsiu, bet aš tau padėsiu, sunau. Viskas bus gerai, kaip mes abu dirbom, sunau, kaip tu dirbi. O kaip tikras vyras, supranti, kaip paimi, žiūri, prakaitas tik tai eina. Sunau, viskas bus gerai. Aš tau padėsiu, sūnau. Viskas bus gerai. Ačiū. Viskas bus gerai. Aš sudavinsiu. Aha. Ne, man reikia prasivadaliuoti. Tomas myli. Tomas myli. Myli doma, Tomas myli. Tomas myli. Įdare. Sportuojam! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
9, 10. O. Jo. Laikas į Italiją. Nepažįstu aš to žmogaus. Nu jis mane išvadino piderastu ir smogė į veido sritį tiesiog. Iš niekur nieko, taip. Nu ir nebevažiuokit tada. Ir nevažiuokit. Jo, nevažiuokit, negint, nesaukot, nepadėt. Spalduok, relaks.